įvykis iš sėkmės spėl ir XMXX. Ir penktasis epizodas, ir va 11 lygos. Ir susitinka brazilai, ispanai. Kueno turi vis plūdant brazilus, kur XMXX mano komanda yra spaniukai. Iš karto va sėdžiu su Fernando Torresu. Ne. Eiku, penalty. Ne. Penalty, ačiū. Aš. Bet ne. Na ką, Ramirez. Kelia. Ačiū. Buuu. Iki Kastilijos. Iki Kastilijos. Ane, Alves, kelia. Ir kaklas. Baudėt. Visi gynyba. Tai pro medį pravariau. Buuuu. Ai. David Silva, what a run, bitch. Iniesta į snukutį. Amazing goal. Go, Iniesta. Seni, kur bėgi? Lieta. Senelį į pensiją tau reikia. Kad jam tik 99 metai. Taip. Nu, Ronaldo vyresnis. Ne, iš tikrųjų, tai gal 30. Nesumažyk. Blėt, aš tikrųjų, nežinau, kiek jame. Vienu žodžiu. Pato! An video ekrane pamatysit, kiek jame. Gali būti. Kas tu būtų? Sakim, prakeiksmas pravaikytas. Foul, referee. Ne. Kur bėgi, blėt? Tai negalima. O, senis kokį pasiėmė. O, kokį senis įspyrė. Ką? Ne, ne. Nes veikai mato, aš savo tau gyrėtai, tau greičia lupė, kur Silva laisvą paliko antras golas. Jau vienas iš žaidėjiausių. Nes du golai kol kas didžiausiai įspyrėtas. Nėra Silva. Silvo padarysi hat-triką, jaučiu. Mano dėti miestą. Seni plikamin! Penalti turėjo būti. Nelyti nekuinis tavo. Taigi komentatorių jau sakė. Nei plaukelių. Ai, man mečiu toras, kur tu stovi. Nu, Ramosai. Puuuu! Ronaldinho. Koks. Ne. Ko čia pateisti? Geltona. Silva. Du golai viena geltona kortelė. Čia duoda spirt. Nu tai kur tu galvoji? Norėjau, kad per čia vartų. Baudus. Penalti. Jau, jau. Eik, turok. Ką? Gražiai apsiverkiau, ne? Jo. Toks ramus atsistojęs. Holy shit! Mauly tauly! O, neatsimenu, kada buvau tai paskutinį kartą įmušęs į kiką. Ramus atsistojęs. Buja! Nu tu, kurva. Sergio Busquets. Pirmosios lygios, kas turbūt. Taigi, ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime kitose varžybose. Sveiki, štai mes Kojano ir XXX. Grįžome į antrasias varžybas ir nežinau, kodėl sakiau tą sveiki visi. O koks skirtumas dar kartą pasveikinimus, tai nėra blogai. Ir čia lošia vokiečiai, tiksliau, jau paskutinis komandos, kurios lošia pirmojo rato varžybas. Ir čia yra vokiečiai ir portugalai, mano. Ir koks golas! Ozil! Mesut!
Ozil, kairė kojas grįvas, niekad nemušo dešinę koją. Ir čia tiesiog gražu. Ir tai yra XX komanda, yra vokiečiai. Ir Koenu yra portugalai. Ir man atrodo, kad čia yra greičiausias golas per mūsų lygos turnyrą, jeigu neklystu. Jop. Taip pat manau, po pirmo sezono lygo ten išrinksinti, rezultatyviausia ten visose vietose, ten po to kaip jam pasakius, kuris daugiausia didžiausia nusikaltėlį, kuris daugiausia ir 2-0, kuris daugiausia surinks geltonų ir raudonų kortelių. Po to išrinksim, manau, ir gražiausią golą, aišku, bus daug ką žiūrėti, bet vis tiek išrinksim, manau. Aišku, jau tarp jų yra pretendentas, tai praeitame epizode, praeituose pirmose varžybose Ronaldinho golas. Nu, gal pretenduoja ir šitas Mesuto Ozilo golas, manau. Oh. Ir čia vos nebuvo vėl. Jau šitas būtų pirma vieta būtų. Ir po to, man rodo, pabaigoj darysim taip, kad 11-10, manau, imsim 10 daugiausiai įmušiusių golų žaidėjus, prieš 10 daugiausia rezultatyvių perdavimų atlikęs žaidėjus ir įdėsim 2 geriausius vartininkus, kurie daugiausia klinčytų atlikę. Taip. Ir pažiūrėsim, kurie ar tie, kurie geriau. Aišku, ten bus, kad į gynybą irgi bus sudėti puolėjai, bet tai koks skirtumas. Mažu, aišku, tarp jų ir paklius kokius gynėjas, kas čia žinau, kokius įmuš 5 galus mažu ir užteks. Koks? Sergio Ramos again! Bet jis header. Ko čia vėl tvarki, kūnį? Tu kai apsiverksi, kai tikrai dėsiu. Na, ne? Nu. Vos kūrė nenuskridu. Per ausimojimą. Aik tu. Paplausiu. Tiesiog, aš nesuprantu, kam tu pasavėjai Ronaldo, jeigu galėjai apsisukti ir dur tiesiog. Tiesiog nesuprantu. Aik, na. Nuošaliai, kūrų. Čia esi tas manių. Almeida. Ai, ne, ten kur. Kodėl tu naniniai dėsi iš jūsų, blėt? Tu durna? Gal ne durna? Ne. Kas ten toks po pasaulio jam? Kur čia raunys? Nustumi! Biškį teisėje privertim kiaušus pakaučiuot. Kur? Nematai? Ai, tipo pakel. Jau. Mes jau užpuvę buvo biškį. Ką, Ozil? Ir ten dar golį. Pasingva. Pasingva. Taikink. A, nu. Pepi, pirmiau. Sudės. Kad Pepi iš visų tylus kažkoks. Be traumų da. Nemokė elgtis su juo. Jei kaip pasielgsiu, tai ne kas bus. O ir pasielgiu. Nu. O, tikrai gerai. Čia tik apšilimas. Nu, patars, blėt! Bum! Jau tu štangos! Man įgrėjau! Šiandien nublizgysiu aš tave tiesiog... Tu dar gal nei vieno štangos, gal vieną ar dvi patakė, aš pabaukė 6 mažiaus. Tarsi kau, aš papirkęs jau. Nematai, kad buvo kiekvienų rungtynių vis blizga. Vis gražinį ir gražinį, to štangį, tai ir gražinį. BLIHU! O, kaip pagal. On! Kuoji patanas. Kristupi! Apšeržiai. Sakiau. Du. Paustas, va. Sakiau. Jau visi nemačiau, kada štangį patakė. Tai aš čia tavęs pasigailėjau, kad štanga būtų. Pavėt. O, matė, kokį ten laiką to dėrus. Nieko! Matavis. Malvėts. Mano keitimas.
Keitimas. Mes tekėdį. Keitimas. Ir aš lauk klausę. Tai bėkit į pagalbą, Lukai. Štanga maladėts, atvešiu kitus vartus šiandien. Nežinau. Traukia tą štangą, tiem tą kamulį, tiek magnetas kažkoks įkaštis. Tai kamulį padirbėjo. Nematai, kad siūlės kitokis. Nekokybiškas. Metalinis karas. Karatinis. Nu nemokat jūs imt. Aladijas klausė. Golas. Eik, na. Eik, tu nau. Net vos paduri ir vis tiek skrenda virš vartų. Nu, fuck, kručiu. Močia tai visą laikas klausė. Eik. Ačiū už laimėjimą. Taigi, ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime kitame etape ir bus jau antras ratas. Čiau.